Sveiki vaikai, mano vardas Benas. Aš užaugęs būsiu architektas. Šioje pamokoje trys architektai, architektūros tyrėjai, mums papasakos apie mokyklą. Pirmoje pamokos dalyje apie mokyklas papasakos architektūros istorikė Marija Drėmaitė. Sužinosite, kokie yra du svarbiausi mokyklos elementai. Kokios buvo klasės ir mokyklos seniau? Kada ir kodėl mokykla tapo pastatu su atskiromis klasėmis? Ir kaip mokyklų architektūra pakeitė noras sukurti kuo sveikesnę aplinką? Kas yra tipinis mokyklos projektas? Koks mokinių ir mokytojų elgesys buvo skatinamas anksčiau? Ir kaip pasikeitė požiūris į mokymą, bendravimą šiandien? Kokie du elementai sudaro mokyklą? Tai ne pastatas ir ne klasė. Svarbiausi du elementai tai yra mokinys ir mokytojas. Ir kaip perduoda mokytojas žinias mokiniui. Jei pagalvotume, kaip studijavo antikiniai filosofai vaikščiodami po alyvmedžių giraitę arba prisėdę medžio paunksmėje, o gal prisiminsite labai gerai žinomą Petro Rimšos skulptūrą Lietuvos mokykla, kurioje rodoma, kaip motina palinkusi prie ratelio, moko savo vaiką. Tačiau kada prireikia klasės? Kada prireikia patalpos, kurioje mokytojas galėtų perduoti žinias didesniam skaičiui mokinių? Ir dažniausiai tai yra didesnė patalpa, kurioje mokinių akis turi būti nukreiptos į tą vieną svarbiausią žinių perdavėją – mokytoją. Ir tokios mokyklos, kol jos buvo nereglamentuotos, galėdavo susirinkti tikrai kur nori, kaip nori, prie bažnyčios, jeigu tai buvo religinė mokykla, arba kokiame nors didesnėme kambaryje, jeigu tai buvo didikų namai ir aristokratai savo vaikams pasikviesdavo dėstyti kokį nors žymų mokslį. Taigi galim paklausti, kaip pasikeičia situacija, kad prireikia mokyklos pastato. O ši situacija susiformuoja ne taip jau seniai. Maždaug jai yra 200-150 metų ir tai yra susiję su visuotiniu švietimu. Tada, kai valstybės nusprendžia, kad visi valstybės gyventojai privalo gauti kažkokį privalomą standartinį išsilavinimą. Pirma pradinį, paskui vidurinį, o dabar jau mes turime standartizuotą 12 metų klasių sistemą. Būtent tada prireikia naujo, specialiai tam pritaikyto mokyklos pastato. Ir 19 amžiuje mes galim matyti, kad susiformuoja tokia sistema klasė su vienoje pusėje išdėstytais langais ir suolų sistema lenta, kad visų akis būtų nukreiptos į prie lentos stovintį mokytoją. Jeigu pažiūrėtume į keletą 19 amžiui nutapytų paveikslų vaizduojančių kaimo mokyklą, pamatytume, kad ten labai dažnai vaizduomas mokytojas su lazdele arba rykštele ir keli prižiūrėtojai taip pat turintis kažkokių drausminimo priemonių. Taigi galim suprasti, kad tai nėra savaiminis dalykas, kad visi ramiai sėdėjo, nukreipė akis į mokytoją ir mokėsi. Disciplina dar vienas labai svarbus mokyklų planavimo rezultatas. Tačiau 19 amžiaus pabaigoje, kai valstybės ir miestai labai pradėjo investuoti į mokyklų pastatus ir visuotinis švietimas tapo netgi pasididžiavimo ženklu, kiekvienas turėjo būti išsilavinęs, galime pamatyti labai puošnių mokyklinių pastatų. Gimnazijos ir mokyklos buvo projektuojamas žymiausių architektų ir joms buvo kuriami specialūs vadovai, kaip mokykla turėtų būti suprojektuota. Susirinkdavo mokslininkai, architektai, menininkai, edukologai ir visi bandydavo sukurti tobuliausią mokyklos pastatą. Mokykla turėjo iš tiesų būti ta vieta, kur žmogus pasitempia, susikaupia, pradeda elgtis mandagiai ir disciplinuoti. 20 amžiaus pradžioje atsiranda kitas mokyklų tipas. Tas griežtas disciplinavimas pradedamas kritikuoti, kaip varžantis vaikų natūralų elgesį ir atsiranda įvairios reformatorių pasiūlytos mokyklos ir modernizmo pasiūlytas higieniška mokykla. Ką tai reiškia? Langai didėja, jie nusidriekia per visą sieną.
Pradedamas labai griežtai kontroliuoti vėdinimas, apšvietimas, kuo daugiau natūralios šviesos. Netgi daromos iš kiekvienos klasės durys stiklinės, kad galėtų vaikai išeiti į pievą ir kuo daugiau laiko praleisti natūraliame ore, mokytis besivaikščiodami, mokytis žaisdami. Tokios reformatoriškos mokyklos tapo labai populiarios irgi pakeitė mokyklų projektavimą, jos iš daugiaaukščių, keliaaukščių pastatų tapo vienaaukščiai su plokščiais stogais ir kuo daugiau įkomponuojamos gamtoje. O kas įvyko, kokie pokyčiai įvyko 20 amžiaus antroje pusėje? Galima sakyti, kad tai yra standartinių mokyklų bumas. Jeigu pažvelgtume į savo aplinką, pamatytume, kad visos mokyklos yra labai panašios. O kasgi yra tas tipinis projektas? Vėlgi, daugelis mokslininkų susirenka, susikaupia ir bando sukurti tobulą mokyklos projektą. Ir kai jį sukuria, tada tiražuoja jį po visą šalį. Ir tokių mokyklų pritaikytų arba 1000 moksleivių, arba 500 moksleivių, o gal 30 moksleivių prasideda statyba po visą šalį. Ir tokių mokyklų galime matyti standartizuotų per visą 20 amžiaus antrąją pusę. Kokia mokykla atsiranda, kokios mokyklos idėjos atsiranda 21 amžiuje? Pirmiausia, kalba vėl pasisuka prie saviraiškos laisvės ir ekologiškumo. Pats mokyklos pastatas turi būti tvarus, nebeteršti aplinkos, būti draugiškas aplinkai, nevaržyti saviraiškos laisvės, skatinti kūrybiškumą ir, ko gero, pabėgti nuo standartiškumo. Antroje pamokos dalyje sužinosite, kas yra ir kaip kuriamas architektūrinis projektas. Kur bus projektuojama mokykla ir kaip ji bus pritaikyta prie aplinkos? Kaip tavo naujoje mokykloje vaikai mokysis bendraus ir kaip tam pritaikytos vidaus ir lauko erdvės? Kas be mokinių ir mokytojų dar galės naudotis mokykla ir kaip? Kaip sukurti gerą atmosferą ir nuotaiką mokykloje? Aš jums papasakosiu šiandien apie naujos gimnazijos Vilniuje, Pilaitės mikrorajone, visą projektavimo procesą. Mes kaip architektai gavom užduotį suprojektuoti gimnaziją 9-12 klasės mokiniams. Gimnazija, kurią mes suprojektavom, jinai yra suprojektuota tarsi tokia Pilaitės mikrorajono dalis. Aplink visą mokyklą, iš miesto jūsų rajono Pilaitės yra suprojektuoti dviračių takai. Tai jūs dviračiais atvažiuojate iki mokyklos pagrindinio įėjimo ir prie dviračių stovų, kurių suprojektavom labai labai daug, jūs susiparkuojate savo dviratį. Ir tuomet per pagrindinį įėjimą po stogeliu patenkat jau į gimnaziją. Ir įėję į mokyklą jūs patenkat į didžiulę erdvę, kurią mes vadiname aikštę. Tarsi mokyklos aikštė, kuri jungia visas mokyklos erdves. Ir toje aikštėje po dešinę pusę yra dideli laiptai, kurie veda į antrą aukštą. Tie laiptai taip pat yra ir tokios kasdienybės, atsisėdimo, buvimo, visų įvairių pokalbių vieta. To holo gilumoje jūs galit pamatyti valgyklą, kurioje pietų metu visi vaikai eina pietauti. Mokyklos aktų salė didžiosios pertraukos metu labai nesunkiai gali virsti taip pat valgyklos zoną ir jeigu mokinių yra labai daug norinčių pietauti, tai toje dalyje mokiniai vėlgi gali prie staliukų sėstis ir pietauti. Lygiai taip pat prie mokyklos valgyklos zonos gali prisijungti ir kita dalis, kuri jūs nebūtinai skatins pirkti mokykloje maistą, bet jūs galite atsinešti savo maistą iš namų. Ir yra zona, kur turim daug mikrobanginių, turim lėkščių, padėklų, šakučių. Ir jūs įsidėję savo maistą su kitais savo klasės draugais, prisijungę prie jų bendrų stalų, galite vėl taip pat eiti ir pietauti. Už mokyklos pačių didžiųjų laiptų, einant gilyn, mes rasime didžiąją sporto salę. Ir sporto salė vėlgi yra suprojektuota tokia, kad mes ją galėtume matyti ir iš pirmo aukšto, ir iš antro, pro didžiulius langus.
sporto salės perimetru arba ratu aplink sporto salę, mokykla yra suprojektuota mažųjų sporto salių ir labai daug mažųjų sporto salių, kurios yra skirtos ne tik tai komandiniam žaidimam, tokiem kaip krepšinis, bet ir visokiems įvairiems užsiėmimams, kaip aerobikai, kaip jogai, kaip kitokiems sportam. Iš sporto salių jūs galit iš vidinio kiemo pusės išeiti į lauką ir ten sportuoti sporto aikštynuose ir lygiai taip pat į lauką galite išeiti ir iš mokyklos valgyklos. Ir iš tų dviejų dalių mes taip gražiai išeinam į lauką ir ten randam gražų sodą ir mokyklos lauko aikštę tarp medžių. Tas sodas yra skirtas gražių pavasario arba rudens oro mokytis lauke. Tai tarsi tokios yra kamerinės, erdvytės tarp medžių, su soliukais, kur jūs tam tikras pamokas galite mokytis lauke. Ir toliau už to viso gražų sodo mes turim didelį sporto aikštyną, kur turim ir futbolo aikštę, ir krepšinio aikštės. Ir visos tos aikštės labai gražiai yra apjuostos tokiu dideliu, ilgu suolu. Ir turbūt ta mokykla tom yra unikali, kad turbūt iš beveik kiekvieno mokyklos kampo, iš kiekvienos klasės ar koridoriaus kampo, mes galim suprasti, kur yra mūsų ta pagrindinė erdvė ir toj pagrindinėje erdvėje tarsi visada žinoti, ar vyksta kažkoks renginys, ar vyksta kažkoks susibūrimas, ar ten vertai, ar ten smagu ir ten tarsi tokia mokykla širdis. Visos kitos klasės yra suprojektuotos antram, trečiam ir ketvirtam aukšte ir jos gražiai yra tu aplink visą mokyklos perimetrą išsidėliojusios per aukštus. Dar mokykloje yra vienas toks turbūt svarbus naujoviškas elementas, tai yra atviros kūrybos erdvės arba individualaus darbo erdvės. Jeigu, tarkim, jūs gaunat užduotį paruošti kažkokį bendrą darbą su kitais savo dviem ar trim klasiokais, jūs galite į tą erdvę eiti, ten išsirinkti sofučių ar foteliukų kažkokį tai kombinaciją ir ten ruošti savo pamokai. Taip pat mokykla, kaip žinia, yra naudojama 9 mėnesius per metus, plius minus. Ir nuo ryto iki, tarkim, vėlyvos popietės. Tai šitą mokyklą projektavom su tokiu prašymu iš Pilaitės bendruomenės, kad mokyklą būtų galima pritaikyti bendruomenės naudojimui. Todėl visas pirmas aukštas turi galimybę būti skirtas įvairioms bendruomenės veikloms, ne pamokų metu. Ir lygiai taip pat turi būti bendruomeniai prieinamos visos sporto erdvės pirmam aukšte. Visos šitos pirmo aukšto mokyklos erdvės, aš tikiuos vasaros metu ir ten po vėlyvos popietės bus labai šauniai naudojamos bendruomenės. Lygiai taip pat kaip ir lauko visos sporto erdvės, tai yra futbolo ir krepšinio stadionai. Trečioje pamokos dalyje praktinę užduotį paaiškins architektė Eglė Matulaitytė, kuri pakvies pasivaikščioti, patyrinėti ir pasiūlyti pakeisti jūsų pačių mokyklą. Aš noriu jūs pakviesti pasivaikščioti po jūsų mokyklą ir pagalvoti, kaip kiekvienas iš jūsų su savo klasės draugais galite patobulinti savo mokyklą. Tai užduotis susidarys iš kelių etapų. Pirmas etapas tai yra pasivaikščiojimas po jūsų mokyklą ir jos įsivertinimas. Antras etapas bus problemų įsivardinimas ir sprendinių pateikimas. O trečiasis – pristatymas klasei ir įgyvendinimas. Pradžiai jums reikės tiesiog atsisėsti, atsipalaiduoti, užsimerkti galbūt ir įsivaizduoti. Ankstyvas rytas. Tu keliauji į mokyklą. Jau tolumoje pamatai mokyklos pastato. Apsidaryk aplinkui. Ar yra kur pasistatyti savo dviratį, paspirtuką, riedlentę? Ar gali jo saugiai čia palikti? Jeigu tave atveža tėvai, ar yra kur prisėsti, kad galėtum palaukti tėvų, autobuso, ar tiesiog šiaip pasišnekėti su draugu, jeigu atkeliavai anksčiau? O pertraukos metu, ar gali išeiti į kiemą smagiai,
pabūti, įkvėpti oro, galbūt gerai išsidūkti, pašokinėti ant batuto, o gal su draugais galite pažaisti futbolą. Priėjęs prie mokyklos durų praveri jas ir ką ten pamatai? Kas yra pirmasis žmogus, kuriam pasakai labas? Kaip atrodo įėjimo erdvė? Ar joje yra šviesu? Ar tu turi kur pasidėti savo daiktus, drabužinę, spintelę, kažką, kas būtų tavo ir galėtum saugiai ten laikyti visus turtus? Ar yra kažkoks informacinis stendas, kur tu žinotum, kas šiandien įvyks mokykloje, kas tavęs laukia? O pertraukos metu, ar šita erdvė pavirsta į vietą, kur galėtum pabūti su draugais, pasišnekučiuoti? O galbūt kažką pažaisti, jeigu laukia oras prastas? Taip pat labai svarbu įsivertinti, ar yra triukšminga aplinka. Nes yra įvairių priemonių, kaip galima triukšmą nuslopinti ir jį sumažinti. Tam reikalingos kažkokios minkštos medžiagos. Jeigu viskas aplinkui yra kieta, tai garsas kaip kamuoliukas bumsi ir garsas tik tai stiprėja. O jeigu yra užuolaidos, kilimai ar kažkokia tai sienų ar lubų danga minkšta, jinai padeda sugerti garsą. Toliau keliauk į savo klasę. Tam turbūt reikia pereiti per koridorių. Čia vėlgi atkreipk dėmesį, ar yra šviesu, ar nėra per daug triukšminga. Ar yra kažkokia vieta, kur galėtum pasisemti naujų žinių, arba pamatyti savo ir draugų darbus. Pertraukos metu ir prieš pamoką dažnai turi laisvo laiko, kurį gali praleisti skaitydamas, besišnekučiuodamas, galbūt kažką veikdamas, žiūrėdamas per langą į gėles, o gal jas palaistyti. Taip pat labai svarbu, kad būtų kur prisėsti, kol laukiam mokytojo ar draugų. Ir galiausiai atkeliavai į klasę. Klasėje turbūt svarbiausia, ar patogiai yra išdėstyti stalai, ar jums patogu iš ryto susitikus aptarti įvykius, ar yra vieta, kur galėtum ramiai dirbti vienas arba su klasės draugais. Ar patogiai sudėti daiktai klasėje, kad tu žinai, kur kas padėti ir gali lengvai rasti. Taip pat svarbu, ar yra kažkoks tai kampelis, kuriame galėtum nusiraminti, pabūti, galbūt atsigulti po sunkios dienos. Ar joje pakankamai šviesu, ar yra kažkoks knygų kampelis. Ir visus visada džiugina augalų buvimas aplinkoje. Štai dabar tu perėjai iki savo klasės. Taip pat nukeliauk mintimis iki bibliotekos, sporto salės, valgyklos. Gal turite slaptą rūsį, terasą ar dar kažką. Ir perėję per visą mokyklą mintimis, sugrįžkite į čia, kur esi dabar. Sugrįžęs, būtinai užrašyk, kurioje erdvėje pasijutai geriausiai. Pabandyk įsivardinti, kas tau ten labiausiai patinka. Ir taip pat apgalvok, kurioje pasijutai prasčiausiai. Gal ten yra nesaugu, gal tamsu, gal jautiesi vienas. Ir taip pat užsirašyk, kuri erdvėje tau labiausiai nepatinka. Ir čia mes baigiame pirmąjį užduoties etapą ir dabar pradėsime grupinį darbą. Taigi, pagal tai, kokią erdvę pasirinkai nemielą, susirask draugus, kurie taip pat galvoja. Gal kažkam nepatinka holas, gal kažkas turi idėjų mokyklos kiemui ar koridoriams. Pagal tai susiburkite į grupes ir pabandykite įsivardinti, kokios problemos tose erdvėse yra. Pirmiausia, užsirašykite. Taip, gal nėra naujienų lentos, gal yra tamsu, gal dičkiai trukdo, gal nėra drabužinės. Ir taip kiekviena grupė galėtų padaryti su kiekviena savo erdve.
Labai naudinga tam būtų nueiti į erdvę, pasidaryti jos nuotrauką ir tai daryti ant nuotraukos. Toliau pabandykite pagalvoti, kaip kiekvieną grupę galite patobulinti savo pasirinktą klasės erdvę. Jau minėjau anksčiau, labai svarbu atkreipti dėmesį į šviesą, į triukšmą, ar yra patogu daryti tai, kam ta erdvė yra skirta, ir ar veikia ta erdvė taip, kaip tu norėtum, kad jinai veiktų. Savo pasiūlymus, kaip matote, aš naudoju koliažo techniką. Na, taigi pasiėmiau mokyklos erdvės nuotrauką ir ant jos prisikarpiau iškarpų iš žurnalų. Taip pat galima naudoti rašiklius, pieštukus, spalvotą popierių ir ką tik tai dar sugalvosite. Ir kiekvienas grupės narys tegul pateikia savo pasiūlymus, kaip būtų galima pagerinti erdvę. Pavyzdžiui, kažkas gali pasiūlyti padaryti kilimą, kažkam trūksta šviesos ar knygų lentynos, skaitimo kampelio, o galbūt galite įsirengti arbatos gėrimo kampelį ar atsinešti šiek tiek gyvybės į klasę. Pateikus pasiūlymą yra labai svarbu apgalvoti, kaip galima būtų įgyvendinti šitą pasiūlymą. Galvokite pirmiausia apie tuos dalykus, ką galėtumėt padaryti patys ir savo rankomis, galbūt pernaudoti nebereikalingus dalykus. Tada, jeigu nebesugalvojate, galite pasitelkti mokytojų, tėvų ar mokyklos bendruomenės pagalbą. Taigi, pavyzdžiui, kilimą galbūt per darbų pamokas galėtumėt pasidaryti patys. Arbatos kampelių puodelius kiekvienas gali atsinešti pats. Šviestuvų ar knygų lentynų medžiagų joms tikrai paieškojus tikėtina, kad galima rasti rūsyje mokyklos, o gal kažkas tai turi namie kažką nereikalingo. Taip pat ir su augalais. Taigi, jūsų pateiktas pasiūlymas turėtų atrodyti kažkas panašaus į tai su aprašu. Tokį kiekvieną grupę pristatykite visai klasei, aptarkite ir pagalvokite, kaip galėtumėt patobulinti savo pasiūlymą. Jį patobulinę, pabandykite įgyvendinti. Pradėkite nuo pačio paprasčiausio ir lengviausiai įgyvendimo, kurį galėtumėt padaryti patys. Sėkmės!